Ir dar tas vienas klausimas toks. Sertifikatas, kokį aš sertifikatą gaunu. Ir nu, aš liktai neturiu kažkokio tai patvirtinimo, kad priklausau tarptautiniai organizacijai ar kažkokiai kitai organizacijai, o tai yra tiesiog šios koučingo mokyklos sertifikatas. Ką jis gali reikšti? Taip, vat, tai nu, aš gal iš kitos pusės tokios paklausiu, tai gal man geriau eiti ten, kur man duoda tą sertifikatą, nes nu, liktai svarbu sertifikatą turėti. Tai taip, gal tada, nu, iš tikrųjų, jeigu svarbu, tai reikia eiti ten, kur jį išduoda. Ir aš pagalvojau, nu, pas mane, nu, iš tikrųjų, vat, buvo tas etapas, kada nu, prieš 12 metų buvau steigėjęs ICF Lietuva, 3 metus, nu, pirmas 3 metus buvau prezidentas, paskui viceprezidentas ir paskui steigėm Latvijoje tą patį čapterį, Estijai padėjau ir labai daug tokios buvo organizacinės veiklos ir iš tikrųjų aš pagalvojau, kad visas tas sertifikatas tai yra priklausyti nu, bendruomeniai. Nu, tam tikrai bendruomeniai ir ta pati bendruomenė, jinai rūpinasi profesijos, nežinau kaip pasakyti, prestižas, saugumas, vat, prieš klientą ir tą vertę liktai bendruomeniškumą nu, sukuria. Bet kur yra bendruomenė, tada atsiranda ir daug ego, ir daug trinimosi ir aš pats nu, nu, pajaučiu, kad aš noriu pasitraukti. Nes energija nueina nu, į kažkokius bendrus, nežinau, didelius projektus, o kur yra, nu, kaip daug auklių, tai vaikas be priežiūros. Jeigu taip sakyti, vat ką aš savo išgrininu, kad iš tikrųjų mes einam coachingo mokytis, kad sukurti naudą vat, konkrečiam žmogui ar komandai. Jo, ir tada gaunasi, vat čia yra vaikas, ta kokybė, vertė, kurią aš sukuriu, likdamas kartu su žmogumu. Ir aš, kadangi šitą vietą ir koncentruojusi, kad nu, mano studentai neišsigastų, nestresuotų, neužsiblokuotų, o jiems būtų nu, gera, lengva domėtis, eiti ir kartu su žmogum keliauti jo pasaulį. Tai vat, man šita vieta, jinai yra esminė. Ir tada nu, tie žmonės, kurie praeina mokymus, jie supranta, kad šitam kelyje svarbiausia neapleisti šito, nu, vadinamo kūdikio ir jį auginti. Ir ką reiškia neapleisti, visada būti, nu, stebėti, kaip mano klientas jaučiasi po kiekvieno klausimo. Bet kai mes gaunam kartais sertifikatą, liktai, o, aš jau geras tėvas ir aš pamirštu, kad, nu, vaikas auga. Ir va šitą vietą man, nu, tokia, vat, nu, irgi jinai tokie skaudiai, kad aš nenoriu vertinti, ar tu pakankamas tėvas, ar nepakankamas tėvas. Bet aš galvoju, kad netgi tas pakankamumo įrodymas popieriukų, jis gali įvesti į tokį biškį kaip nu, nu, savo meistriškumo iliuziją. Ir aš, jeigu iš tikrųjų, aš netgi savo sertifikatus, nežinau, kur jie yra, aš palikau, nes man nu, daug svarbiau, nu, kas vyksta o tame susitikime. Bet nu, nu, o kitas dalykas, aš gal, nu, kai mes fokusą prarandam nuo to santykio, einam nu, į statusą, tada pradedam rūpintis, ir ten, aišku, yra laiptai, yra tos bendruomenės, nu, didžiai, konferencijos, ten viskas, bet tada viduje aš irgi tada pagalvoju, vat kas ten žaidžia, ten daugiau vat, lyginimas, kuris tėvas, nu, nežinau, geresnis, jo, ir tada toje aikštelėje aš pamačiau, kad ten mažai lieka dėmesio patiems klientams, procesui, tam pačiam santykiui, ir tiesiog aš nenoriu nieko blogo sakyti, nenoriu konkuruoti, neigti, bet nu, aš noriu, kad mums rūpėtų, kad nu, man rūpė ir aš gal nenoriu, kad visiems rūpėtų, bet man rūpė santykis su klientu, kliento būsina ir to proceso kokybė. Ir vat į šitą vietą aš orientuojuosi. Jeigu kažkam rūpė vat, nu, statusas ir tie dalykai, man tiesiog nu, vat, šiuo metu
tai kažkoks nereikalingas triukšmas.